Spalio 14 dieną Lietuvos gyventojų laukia Seimo rinkimai. Ar piliečiai jau spėjo susidaryti nuomonę apie kandidatus? Man tai nėra aktualu. Aš irgi iš tikrųjų nežinau, nesidomiu tiek. Tiesiog reikia domėtis, jeigu kažko nepasidomės, tai nėra tikslo net kažkur eiti ir balsuoti už kažką, kad nežinai. Tikriausiai taip, ne 100%, bet favoritą turiu, vieną iš galimų. Paksas. Aš tai neturiu. Tai dar kol kas favoritų neturiu, bet ką nors parinksiu savo mielą prie širdies. Aš netiduočiau balsą belekam ar kažkam, kuris perka balsus. Aš tai galvoju, balsuosiu už Batmaną, tai nežinau. Apklaustųjų manymų didžiausią įtaką formuojant piliečių nuomonę apie politinės partijas turi žiniasklaida ir tik retas iš jų skaito naujienas oficialiame Seimo tinklalapyje ar stebi Seimo narių tiesioginius pasisakymus. Tai tėvai žiūri, aš einu pro šoną, užmėt akį tiek ir žiūriu. Aš nežiūriu televizorių beveik. Pats domitės plačiau ar tik, sakykime, žiniasklaidos priemonėse paskaitote? Žiniasklaidos priemonėm. Na, iš tikrųjų, kiek pasižiūriu per žinias, tiek ir domiuosi realiai. Ne, nesidomiu politika. Tačiau pripažįsta, kad rinkimai yra labai svarbus dalykas, nes visi piliečiai gali formuoti savo šalies politinę ir ekonominę raidą. Žmonės dažnai nesupranta, kad jie vis dėlto lemia, nes kiekvienas iš mūsų lemiam labai nedaug. Bet kadangi mūsų daug, tai mes visi nulemiam galų gale. Jeigu žmonių balsas, žmonės aktyviai dalyvautų ir tikrai domėtųsi tuo, galbūt ką nors patys rinktų į Seimą, pretenduotų, tai aišku būtų geresnė padėtis. Čia cirkas, tai Lietuvoje, man baisu. Aš, pavyzdžiui, girdėjau, kaip Britanijai žiūri į tuos visus ten parlamentarus. Tai tenai, jeigu žmogus tenai nesąmonės daro, jį jau nebežiūri kaip į rimtą politiką ir jo iškart reitingas krenta. O pas mus kuo didesnis cirkininkas, tai tuo labiau į valdžią jį deda. Tai, baisu, žinokit. Turėtų daryti įtaką valdžia vis dėlto. Prasme, Seimas, biškiuką kieta institucija, ten jie valdo Lietuvą. Tai aš manau, kad vis dėlto turėtų įtakos ten ekonominiam vystymuisi ir panašiai. Pagal 2008 metų Seimo rinkimų statistiką, daugiau nei pusė visų balsavusių buvo vyresni nei 50 metų. Trečdalį balsavusių sudarė asmenys nuo 30 iki 49 metų. Tuo tarpu jaunimas nuo 18 iki 29 metų balsavo žymiai pasyviau bei sudarė tik vos 13% visų balsavusiųjų.